Daugiau nebenorime šeimų tragedijų, kai vaikučiai žūsta nuo šalčio ar liepsnose, arba tampa iškrypėlių aukomis, ir kai jaunimas ir moterys papuola į prekybos narkotikais ir žmonėmis pinkles. Trokštu, kad ir jūsų tautos istorijai būtų atvertas naujas puslapis. Taip pasakė popiežius Pranciškus pirmadienio ryto audiencijoje tarptautinės čigonų piligrimystės dalyviams. Jau pats laikas su šaknimis išrauti, amžius tveriantį iš ankstinį nusistatymą ir įtarumą, dažnai pagrindžiančius diskriminaciją, rasizmą, ksenofobiją. Pasak popiežiaus, gailestingumo dvasia skatina kovoti, kad ir čigonams būtų užtikrintos teisės ir orumas. Šventasis tėvas ypatinga dėmesį skyrė čigonų vaikų teisė į švietimą ir jaunimo įsidarbinimui. Jūsų kultūra šiandien patiria permainas. Technologinis vystimasis leidžia jūsų vaikams geriau suvokti savo galimybes ir orumą. Tai reiškia, kad reikia užtikrinti atitinkamą švietimą. To turite reikalauti, tai yra teisė, kalbėjo Pranciškus. Leiskime gailestingumo evangelijai sužadinti mūsų sąžinės, kad atvertume širdis ir ištiestume rankas labiausiai stokojantiems ir marginalizuojamiems žmonėms. Popiežius paragino čigonus, kad ir jie imtųsi atsakomybės ir įsipareigotų individualizme skendinčiose miestuose kurti žmoniškesnės ir broliškesnės periferijas. Tai galėsite pasiekti visų pirma, jei būsite geri krikščionys, šalindamiesi viso to, kas neverta šio vardo. Melo, sukčiavimo, apgavysčių, kivirčių. Ir savo pirmtako palaimintojo Pauliaus VI žodžiais patikino čigonus. Jūs bažnyčioje nesate jos periferijoje, o tam tikrų būdų esate jos centre ir širdyje.